Šiame vaizdo įraše papasakosime, kaip atsirado geoportal.lt sistema, kurioje galite rasti žemėlapius ir erdvinius duomenis. Pirmasis atkurtos Lietuvos nepriklausomybės dešimtmetis. Skaitmeninėmis technologijomis sukurti vieni puikiausių Europoje topografiniai ir ortofotografiniai žemėlapiai. Valstybės institucijose sukaupta daug įvairių duomenų apie miestus ir kaimus, gamtą, infrastruktūrą. Lietuva vos atgavusi nepriklausomybę pradėjo ruoštis žemėlapių leidybai ir 1995–96 metais parengė pirmuosius lietuviškus kosminio vaizdo žemėlapius mastelėje 1:50 000. Šie žemėlapiai buvo labai tikslus ir jau tuo metu atliepė daugelio vartotojų poreikius. Institucijos pradėjo kurti savo skaitmeninius duomenis. Atsirado duomenų, bet duomenys buvo skirtingų formatų, skirtingų koordinačių sistemų, skirtingo tikslumo, skirtingų mastelių. Jie vienas su kitu tiesiog nederėjo. Buvo sudėtinga apsikeisti, pasiimti duomenis, gauti sudėtingos licencijavimo sąlygos, nes duomenys yra licencijuojami. Ar tai būtų valstybės institucijų, savivaldos naudotojai, verslo klientai, ar tai būtų iš Vilniaus, ar tai būtų iš Skuodo, būdavo privalu pasirašius sutartį, atvažiuoti čia mūsų direktorius pasirašydavo sutartį taip pat ir įrašydavom duomenys į štai tokius kompaktinius diskus. Skaitmeniniai duomenys, ypač rastriniai, užima pakankamai daug vietos. Paimant kaip pavyzdį mastelį 1:10 000 ortofotografiniai žemėlapiai, ar toks juoda-balto, spalvotas ortofotografinis žemėlapis, jis užima pakankamai daug vietos ir į tokį kompaktinį diską tilpdavo 4 mūsų taip vadinami lapai. Kuo daugiau duomenų, tuo daugiau klausimų. Kaip skirtingus duomenų šaltinius komponuoti į vieną visumą, kad jie būtų greitai ir lengvai pasiekiami, saveikus, o atsisiuntus juos būtų galima naudoti. Tuo metu teko dirbti Nacionalinės žemės tarnybos geodezijos ir kartografijos departamento direktoriumi, tai Nacionalinė žemės tarnyba diktavo politiką erdvinių duomenų kūrimo ir naudojimo srityje. Ir turėjom tokią problematiką, kad daugelis erdvinių duomenų, aišku, buvo kuriami valstybinių institucijų, bet vykdant tų valstybinių institucijų jiems skirtas funkcijas jie buvo naudojami. Neturėjome vieningos informacijos, kokia valstybinė institucija, kokius duomenys kūrė, kaip dažnai juos atnaujina, kokiu tikslumu ir kiti elementai buvo neaiškus. Turėjom situaciją tokią, kad tarp valstybinių institucijų duomenimis buvo keičiamasi neatlygintinai, tai yra nemokamai. Verslas tuo tarpu turėjo mokėti už duomenis, sukeldavo irgi tam tikrą erzelį bendrai valstybėje, kuomet bandėme eiti prie vizijos, koks geoportalas galėtų būti ir kam jis turėtų būti naudojamas, kilo į galvą mintis apie valstybinių uždavinių sprendimus. Tai ir teritorijų planavimas, aplinkosauga, krašto apsauga, policija, kriminalistikos stebėsena ir visi kiti elementai, kuriuos reikia komponuoti skirtingus duomenų šaltinius į vieną bendrą visumą. Iškart po 2000-ųjų valstybės įmonės GIS centras specialistai sukūrė ir išplėtojo Lietuvos erdvinės informacijos infrastruktūros viziją. Tai tinklas jungiantis erdvinių duomenų teikėjus ir jų naudotojus. Idėja po idėjos, žingsnis po žingsnio išsivystė tokia mintis, kad reikia kurti vieningą sistemą, vieningą portalą, kur paprastai organizacijos galėtų pasiimti, galėtų pateikti duomenis, o kitos organizacijos galėtų pasiimti. Lietuva buvo įtraukta į tą visą bangą, kuomet atėjo ES direktyva, apsprendžianti Europos erdvinės informacijos kūrimą. Ir toje direktyvoje, kaip viena iš sudėtinių dalių, turėjo būti ir Lietuvos duomenys. Duomenys, Lietuvos elektroninės paslaugos. Tai portalas tapo privalomuoju komponentu, kuris, aišku, atsispindėjo ir teisiniuose dokumentuose, kaip mes galėtumėm iš Lietuvos bendrauti su Europą, dalinti savo turiniu su kitom kaimyninėm valstybėm ir europinė rinka. Ir kai institucijos suvokė, kad labai svarbu yra efektyvus duomenų dalymasis, tada liko klausimas, taip, to reikia, bet kaip tą padaryti? Ir ta mintis, kaip padaryti, gimė šiame pastate, Sėlių gatvėje, Vilniuje, iš darbuotojų, tų, kurie dirbo su geografinės informacijos sistemomis, kurie kasdien tos duomenis naudojo, kuriems būdavo labai nepatogu, kad juos sunku pasiekti. Jie sugalvojo, kad galima panaudoti tuo metu jau gerai žinomą Europos struktūrinių fondų paramą. Taip prasidėjo pirmasis Lietuvos erdvinės informacijos infrastruktūros įgyvendinimo projektas. 2004-aisiais
metais ir jis baigėsi 2009 metais, kai paleidome veikti Geoportal LT, Lietuvos erdvinės informacijos portalą, kuris ir buvo vienas prieigos taškas. Tuo metu turėjome 9 partnerius. 9 partneriai organizacijos teikia labai svarbius duomenis į vieną vietą, kur naudotojai galėjo prisijungti, juos pamatyti žemėlapyje ir dalį jų atsisiųsti. 2009 metais, gegužės 21 dieną, Geoportalas pradėjo veikti. Valstybės erdvinių duomenų paslaugos tapo pasiekiamos visiems. Įgyvendinus valstybės informacinės sistemos plėtros projektą, pradėjo sparčiai daugėti naudotojų ir paslaugų. Sukurtos naujos paslaugos, senųjų žemėlapių archyvo, stambaus mastelio topografinių ir inžinerinių duomenų tvarkymo, sutikimų statyti išdavimo. Sukurta paslaugų sistema įgyvendinanti ES Inspire direktyvos reikalavimus. Lietuvos duomenys tapo saveikus, teikiami ir Europos naudotojams. Vis lengviau visiems įvairius duomenis pasiekti, gauti nemokamai. Šiuo metu Nacionalinė žemės tarnyba prie Aplinkos ministerijos teikia ne tik nemokamus, bet ir atvirus duomenis per Lietuvos erdvinės informacijos portalą. Ir turbūt vieni iš populiariausių duomenų rinkinių ir žemėlapių yra ortofotografiniai žemėlapiai, kurie tikrai naudingi visiems Lietuvos gyventojams. Geoportalas per savo 15 gyvavimo metų išaugo į dabartinę struktūrą, turime daug naudotojų, maždaug apie 1% Lietuvos gyventojų nuolatos naudojasi Geoportalo paslaugomis. Geoportalo duomenys ir per Geoportalą teikiami erdviniai duomenys labai plačiai naudojami kitose valstybės institucijose. Institucijos naudodamas šitos erdvinius duomenys priima teisingus sprendimus ir tokiu būdu plačiai nauda pasklysta po visą Lietuvą. Studija rodo, kad erdvinių duomenų pasiekimas leidžia priimti teisingus sprendimus, prisideda prie bendro vidaus produkto sukūrimo ir tai labai reikšmingai padeda vystytis šalies ekonomikai. Šitos veiklos susietos su geoinformacija per 15 metų veiklos leido sukurti kompetentingų specialistų būrį. Ir šitos kompetencijos mes dabar siekiame ir sieksime ateityje panaudoti kuo plačiau, kad sukurti kompetencijų centrą, kuris galėtų nešti plačią naudą Lietuvai. Geoportalas tik prieigos taškas, kurį mato naudotojai. Lietuvos erdvinės informacijos infrastruktūra yra kur kas daugiau. Tai tinklas sistemų, kurios sujungtos ir dalijasi erdviniais duomenimis. Tai paslaugos reikalingos absoliučiai visoms valstybės veiklos sritims.